Surskis, ar pats žinot, kas yra botelis? Jūs, atsiprašant, kolega po naujamečio matyt neišsipagiriojęs esat, kad mane senos pelės klausėte, kas yra butelis. Ponulis. Ne butelis, o botelis. Tai botelis yra butelis žemaitiškai. Nu gerai, pasakysiu aš jums. Botelis yra Sabonio motelis Nydoj, katrą privalu pagal teismo sprendimą nugriauti. Sabonio butelis. Aš atsimenu, šitą vardą įgavo tas butelis tada, kai degtinė pradėjo pilstyti 0,7 taros butelį. Ne, jūs durnas ar apsimetat. Botelis yra karkasinis statinys ant marių kranto, kurį privalu pagal teismo sprendimą nugriauti. Bet Kubiliui pagailo to ir prašo palikti. Kubiliui pagailo. Jūs girdėjot, ką Pelė pasakė, kad Kubiliui ko tais pagailo, kad Kubilius turi širdį, kitaip sakant. Reiškia, Kubilius išgėrė Sabonio butelį ir pagailėjo Sabonio butelio. Nu, čia jau aš jau dabar nebepagaunu jūsų minties vingio, bet antrasis Kubiliaus liežuvis, Deividas Matulionis, sako, kad reikia taikyti su Saboniu ir tuos botelius padaryti socialinį būstą. O gražiausiai. Tai reiškia, ten, kur jachtsmenai turėjo su ilgakojam gražuoliam gert Sabonio butelį, ten reiškia, gyvens bomžai. Taip išeinasi. Reiškia, ten, kur jachtsmenas, šitas, kaip jisai, variakojis, turėjo su žmona valgyti rūkytą ungurį, reiškia, ten bomžai, reiškia, bezdomni visokie apsigyvens. Jau geriau nugriauti. A jums netrodo, kad Neringoje nėra bomžų ir nebus ką įkelti tuos botelius? Jūs man duokit botelį Nydoj. Ir aš jums bomžų prižadu pilną botelį. Jau bomžų tai aš tikrai surasiu. Jau šią vasarą pas mane botelį apsigyvens nusigrimavęs Valinskas, Lydeka ir Stoma su Melinake, Melyninė, su Melynėm bomžė.